akmenį keikti. Nu, tai ir pašnekėsiu. Nu, pašnekėk. Klausyk. O koks tikras Čiuko vardas? Tu ką, juokauji? Tau juokinga? Tu ką rimtai nežinai jo vardo? Nu jo, Čiukas. O dabar kaip staigiai reikia, tai nors užmušk. Su viso pagarba Čiukai. Domasis. Domas rimtai? Nu ne, juokais. Nu gerai, Domai Kovalčiukai. Blemba, Čiukai kažkaip keistai tave kreiptis. Domu Kovalčiuku, atrodo, apie kitą žmogų kalbėčiau. Nu, yra kaip yra. Čiukai. Buvai geras pusbrolis. Ne pats geriausias, bet ir visai neblogas. Pamenu vaikystėje, su Oskaru iš tėvų baro pavogėm butelį rikerio ir išgėrėm, o tu šudelį viską nori pasakyti tėvams. Nu, nespėjau to atkeršyti, bet ir nespėsiu. Nu, ką padarysi? Viskas jau baigiai? Dar ne. Amen. Nu, kaip pakalbėjau? Normaliai? Nu, teisybė, sakyk. Kaip šitą pasakius, tikrai nori žinot? Čiuko mirtis turi vieną pliusą. Jam nereikėjo klausyti tavo nesąmonę. Kad tu apšė supranti. Aš atsikėlus, gali drąsiai vaikščioti. Labas, dukra. Viskas gerai, nusiramink. Tu esi saugi, mes labai džiaugiamės, kad tu esi namie. Kodėl apskritai tai turėjo su manimi atsitikti? Kodėl aš turėjau atkentėti dėl jūsų visų nuodėmių? Ko tu čia dabar šneki? Dėl kokių nuodėmių? Aš viską žinau. Žinau apie Marko avariją, žinau apie Silvos pagrobimą, viską žinau. Ir aš tapau keršto įrankiu. Keršto tau ir broliams įrankiu. Kodėl tu taip kalbi? Laura, nusiramink. Kur Silva ir Čiukas? Koks Silva? Koks Čiukas? Kur Silva ir Čiukas? Jie vieninteliai su manim gerai elgėsi tiek, kiek galėjo. Aš nežinau. Aš nežinau, Laura, nežinau. Bet štai ką aš to pasakysiu. Čia negali būti geri žmonės, jeigu taip su tavim pasielgia. Ne tau spręsti. Tu nieko nežinai. Nežinai, kaip kas su manimi elgėsi. Nieko nežinai. Išeik, palik mane ramybėj. Paskambink man, jeigu ko reikės. Paskambint, kad vėl neatsilieptum. Atleisk, kad aš tada neatsiliepiu. Kas čia vakar buvo, ką? Ką žinau, kas vakar buvo. Bet man šiandien didžiausias pachmas gyvenime. Ar tu suvoki, kad mes prašykom tą paną? Nežinom, kur yra Silva ir dar turėjom užkasti Čiuką. Aš tau sakau, aš tikiuosi, kad aš sapnuoju, ir čia tai pachmas garuoja. Tai tu čiūchinkis greičiau ir galvojam, ką darom. Pala, prie ko čia aš? Kaip tai prie ko čia tu? Kaip tai prie ko čia tu? Aš tik pas tave porą dienų atvažiavau pernagot. Ne aš tą paną grobiau, ne aš ką, apščiai čia ne mano reikalai. Veš mane į Vilnių ir manęs nėra. Seneliuk, paklausyk. Šitaip tai jau nebus. Supratai? Įkišai rankas į šūdą. Tai taip lengvai dabar neatsimasinsi. Tai ko tu nori iš manęs? Būsi su manimi iki galo. Iki kokio galo? Kokio nuo galo? Arba iki mūsų. Laura, kaip tu čia dabar? Viskas gerai, tėti, man reikėjo
prasivaikščioti. Kaip tu jauties? Puikiai. Laura. Tau nepatinka, kai aš jaučiuosi puikiai? Ne. Klausyk. Ir viskas, aš noriu tavęs paklausti. Klausk. Kurčiukas ir Silva, žinai ką nors? Žinai. Matau, kad žinai. Tėti. Silva yra čia. Kur čia? Pas mus. Pas mus tai aš noriu ją pamatyti. Laura. Jokių Laura. Arba tu leidi ją man pamatyti, arba aš tuoj pat kraustausi iš čia. Labas. Labas. Atnešiau tau sausainių ir arbatos. Kokių dar sausainių? Tu nesupranti, kas čia įvyko? Aš suprantu, Silva, mes kaip ir apsikeitėm vaidmenim. Prieš tai aš buvau prirakinta, tu manim rūpinaisi, dabar atvirkščiai. Aš tikrai tavim rūpinsiuosi. Tu durna ir tu apsimeti. Ką reiškia? Tu rimtai nesupranti, kas čia įvyko? Aš nežinau, kas daugiau vyko. Paskutiniam dienom buvau leisgyvė, tai nežinau, kas nutiko. Tai tu nematai, ką mano broliui padarė. Ne. O kas nutiko Kurčiukas? Kurčiukas? Tu klausi manęs Kurčiukas? Jie nušovė Čiuką. Nušovė? Taip, tavo debilas Bernas nušovė mano brolį. Negali būti. Ne, negali, aš išsigalvoju. Aš sėdžiu ir išsigalvoju. Laura, tu privalai mane išleisti. Tu turi man padėti. Aš turiu palaidot normaliai brolį. Laura, tu privalai mane išleisti, tu privalai. Aš turiu palaidot brolį, bent palaidot. Aš labai prašau. Laura, prašau. Išleisk. Ne, Silva, nieko aš neprivalau. Aš irgi tavęs prašiau mane paleisti. Tu to nepadarai. Kalė, tu neteikinga, taigi aš tau telefoną atnešiau. Aš maldavau, kad tave paleistų, kartu su tavimi verkiau. Taigi, tu turėjai tik truputį pakentėti. Truputį pakentėti? Tai tu galvoji, kad aš pati saviškius išsikviečiau? O tai kas kitas, jei ne tu? Kaip, Silva? Aš nežinau, kokiu būdu tu gudri gyvatė, bet čia tu dėl visko ir kalta. Aš kalta dėl visko. Aš, ar ne? Aš pati sugalvojau, kad tavo pusdurnis, pusbrolis ir brolis mane pagrobtų, taip? Pati išsigalvoju. Taigi čia tavo debilas brolis mane ir partrenkė. Nuo tavo šeimos viskas prasidėjo. Žinai, taip, iš tikrųjų tu esi teisi. Per jį viskas prasidėjo. Gaila, kai tave partrenkė, kad nepaliko ant asfalto nudviest. Negausi tu nei sausainių, nei arbatos. Dur. Užsikrūšk. Taip. Maručiai, aš norėjau pasakyti, kad Laura atsirado. Džiaugiuosi, tai yra svarbiausia. Taip, tikrai. Sveiki, ačiū už informaciją. Tai nėruška. Vitai, tu girdi? Taip. Vitai, kol tu dar esi, aš norėjau tau pasakyti, kad visa tai įvyko be tavo pagalbos. Mums patiems pavyko su visko susitvarkyti. Atleisk, kad aš kreipiausi tave silpnumo akimirką. Nereikėjo man to daryti. Buvo naivu tikėtis, kad tu kažko padėsi. Aišku, kad tokiuose dalykuose tu bejėgis. Kas skambino? Realiai tai niekas. Kažkaip netrodo, kad niekas. Iš tikrųjų, realiai tai niekas. Tas niekas, kuris įsivaizduoja, kad yra viskas. Palauk, čia Koganas, taip? Koganas, Laura atsirado. Rimtai? O kaip Karolis? Kaip ten viskas vyko, ką? Nežinau, bet aš žinosiu. O ko tu čia dabar taip susinervinai? Supranti, kad ir koks gyvulys tas Karolis bebūtų, jis vis tiek yra mano dukros tėvas. Man rūpi, man svarbu. Gerai. Aš tikrai viską sužinosiu. Klausyk, tai čia ilgai mes sėdėsim. Varom į Vilnių. Pavalgyti reikia ir galų galę nusiprausti.
Man vienas dalykas nedaina. Iš kur jie sužinojo, kur mes esam? Taip gerai galus buvom suslėpę. Aš niekam nepasakojau, Čiukas irgi. Silva gal kažką. Laura vėl gal kažkokį telefoną susiveikė. Šūdas. Karoli, Kas yra? tavo telefonas. Nu, Su kuo bendravai paskutiniu metu? ką žinau, su niekuo. Su porą gazelių Tinderis surašinėjo ir viso. Kur? Nu ką, tu nežinai, kas Tinderis yra? Dinderis, Jofana, koks skirtumas, Benderis. Kam nors pasakoju, kur esi? Nu ne, niekam. Ajofana, Kas? Dianai Morodoskominis rašiau. Taigi jūs susirėję. Nu ką, žinau, pikaliu galvau taikytis. Tai pasakoju, kur esi ar ne? Nu ką, žinau, nieko nerašiau, adreso nerašiau, ašgi nežinau to adreso. Nu va, tik keletą nuotraukų nusinčiau. Parai. Šūdas. Kaip manai, jinai gali būti susijęs? Nu ką, žinau, kaip Diana gali būti su koganais. Ką žinau? Nors kai dabar atgaminu, tai labai įkyrin norėjau sužinoti adresą, kur aš esu. Reikia išsiaiškinti. Reikia, tai reikia. Labas. Labas. Galiu užeiti? Tai jau užėjai. Ką skaitai? Knygą. Man išeit? Jeigu nori. Tai išeini, ne? Nenori čia būti. Man atrodo, kad tu nenori, kad aš čia būčiau. Gal negeras laikas. Taip, palaukim geresnio. Laura, aš suprantu, kad tau buvo sunku. Bet aš net nežinau, ką tau pasakyti. Mes net normaliai po viso šito net nepasikalbėjom. Aš iš vis bijau tau ką nors pasakyti. Tai kažką pasakyti baisu, o žmogų nužudyti nebaisu. Laura, tave reikėjo išgelbėti bet kokią kainą. Laura. Neliesk manęs. Neliesk manęs, prašau. Aš suprantu, kad tau sunku. Bet kad ir kas bebūtų, aš visada būsiu šalia ir to padėsiu. Gerai? O kur Žietas? Kur sužadėtų Žietas? Ką, jį irgi nuėmė? Nenuėmė. Pati nusiėmiau. Padėjau į stalčių. Ta prasme, tai kas yra? Jis tau per didelis smunka. Kas nutiko? Nieko nenutiko. Tiesiog tegul jis kurį laiką pabūna stalčiui. Palauk, kas čia darosi, Laura? Ką reiškia pabūna truputėlį stalčiui? Lukai, mes turim kurį laiką pabūti atskirai. Ką reiškia pabūti atskirai? Palauk, Laura, ką reiškia pabūti atskirai? Tu bent suvoki, kiek visą tai man kainavo. Tu galvoji, kad tau vienai buvo sunku? Kas čia per šūdas? Atsiprašau, kad mane pagrobė. Gerai. Išeik. Gerai, pabūk. Pabūkim atskirai, nusiramink ir jeigu ką šalia. Maručiai, nu ko dar? Man atrodo, kad aš to viską aiškiai pasakiau. Taip, Fredai. Daugiau negu aiškiai. Bet aš skambinu ne dėl to. Tai dėl ko? Dėl ko? Fredai, mes gavom pareiškimą ant tavęs. Tu Sandrą Žukauskaitę pažįsti, taip?
Man atvykti? Nu, gerai būtų. Kada? Laukiu. Ką tu čia darai? Nieko. Tipo bandai suprasti, iš lankėsi ofise? Taigi kameros, ar galėsi suk pažiūrėti? Nereikia man jokių kamerų, aš ir taip žinau, kad lankėsi. Ir žinau, kas. Man tik įdomu, ką paėmė. Nu ir? Ką paėmė? Keista kaip ir nieko. Tik tos lapus. Kokius lapus? Ką aš čia tau dabar nuo pradžių viską pasakosiu. Žodžiu, viskas ofise kaip ir tvarkoj. Tai ką darom? Varom pas Dianą? Ramiai. Ką reiškia ramiai? Tai reiškia ramiai, ramiai reiškia ramiai. Ar mes kur skubam, ką? Atsisėsk. Tu pats sakei, kad aš turiu su tavimi eiti iki pat galo. Tai ko mes laukiam? Žinai, kad šnekama apie karštą. Nu? Kad tai patiekalas, kurį reikia valgyti šaltą. Ką tu čia šneki už tom frazėm? O ta, kad mes niekur neskubėsim. Supratai? Tai ką mes darysim? Ką tu nori pasakyti? Noriu pasakyti, sveikinu, karaliui, jūs priimtas. Jūs esat naujas komercijos direktorius komandorų. Ką tu čia klėdi? Ne aš komercijos, ne aš direktorius. Nieko neklėdžiu. Aš nieko nesuprantu, ką tu čia darai? Nieko čia nereikia suprasti, supranti? Nieko. Kokia sodyba, kokia koganaitė, mes nieko nežinom, dirbam po senoviai. Ateis laikas atkeršysi muščiuką, kai jie to mažiausiai tikėsis. Šūdė. Nu, ką rašo? Ką rašo? Tokių metų, tokią dieną, tokią valandą. Fredas Koganas, tai yra tu, nustūmėjai Sandrą Žukauskaitę nuo 2 aukšto laiptų. Ko pasekoje jinai patyrė sunkų kūno sužalojimą. Taip, neštų mane žodžio. Prašau? Nieko. O tu čia gali ką nors pakomentuoti? Atsisakau, ką nors komentuoti. Aišku, be advokato nekalbėsi. Be advokato nekalbėsiu. Ir tavo advokatas susisieks su manim, taip? Ir mano advokatas susisieks su tavim. Ir visą bylos medžiagą perduoti tavo advokatui. Ir visą bylos medžiagą perduokit mano advokatui. Perduosim. Kitom kartui tiek? Turbūt, kad tiek. Ačiū. Fredai, Taip, kaip dukra? puikiai. Sandra? Fredas. Reikia pasikalbėti. Tau nepasirodė